Tas man kartuzinas veikia, ir kam aš tai rašiau. Dirbuo metal, dirbuo paslaugų kartuvas valdymo koordinatorė. Nežinau, ar tikrai pažinsim, kaip vaikys specialybę tokių pareigų pavadinimą, nepasim tos aspektus yra. Kalbėsiu šiandien apie tai, kokios profesijos reikalingos ateities įmonė, kad galiu perspėt sąrašą nebus, nebus nei dabar kažkokių labai gerų ir paaiškinsiu, kodėl. Šitą paskaitą arba pamoką kaip kada būna, ar daugiau projektų kam daryti. Pasižiūrėti į tam projektą. Mes ne tik važinėjame mokyklas, bet ir grįžtame ekskursijas mokyklų įmonės, visą sektorių lietuvės ekskursiją gaunas galima pasikviesti kelius mokinius, pasisodinti savo už nugaros ir gerai realiai pasižiūrėti, ką vienas kitas žmogus daro, kuris esame dar kartą dar išmokę kažką. Ir yra siūlomi irgi konsultavimas mokslininkų projektų arba mokytojų projektų, jeigu reikia kažkokios pagalbos iš jų dirbančių profesionalų. Tai čia gal ne tokiai. Iš tiesų apie profesijas. Maždaug įsivaizduoju, kokių profesijų yra IT. Kad kas IT yra, aš informacijas nekaugiu. Kokių profesijų yra, kokią savo galit išvadinti. Programuotojas. Da. Dizainerių. Internet ir bus apkalbėjus. Čia prieš porą metų girdėjau Klaipėdos universitete informatikos sektorių, man atrodo, dar yra žmonių praktikų, skaičiavo, kiek yra darbo skaičiavimas įvairių profesijų minimo. Apie 60 skaičiavo. Tai tikriausiai yra daugiau negu kad reikėtų. Kai prasidėjo kompiuteriai Lietuvoje, nuspėjo tik maždaug, kad galėjau būti. Dar iš kiekšių 85-85 buvo pirmieji kompiuteriai, pirmieji ten buvo labai formaliniai, ten kažkokie gamybos laboratorijos turėjo. Po truputėlį pradėjo atsirasti stalinių kompiuterių, tai vienintelė profesija tada buvo kompiuteris. Viską mokėjo, viską darė, nupirkti, surinkti, pataisyti, nupiešti, skaičiuoti, prijungti prie ko nors. Ir galėjai gauti vizitinę kartelę, kurios yra šitą tą. Kompiuterių specialistas ar kompiuteristas, viskas to buvo. Bet jau kai labai greit baigės, tai jisai pradėjo net po truputėlį, nes pradėjo atsirasti kitos trys profesijos, jie maždaug susiskirstė į tos, kurie supranta kompiuterinę techniką, kaip plastmasės metalų ir dar kažkokį derinį galėjo su atsuktuvu išsirdyti ir surinkti iš naujo, kokiais detalės ir techniško padaryti, pradėjo specializuoti programavimo metus, tai tame tarpu tai daro greit. Galėjo sukurti programą, galėjo patobulinti esamą programą ir kažką tai su to padaryti. Tad kai atskilo dizaineriai, kurie šiaip iš pradžių turėjo labai daug teikų įvaizdžių, kaip tapo su to kompiuteriu, taip kaip atvyktų tik darbo funkcionalų. Bet iš tiesų tai jam čia programą mėnesių, ar ten buvo tik įdomu ir mokėjo tik tam, kad daryti savo darbą. Iš tiesų tai buvo ir rinkos tikrai įsivedinimas. Taip. Tai va, tai kompiuteris iš tiesų labai greit išnyko, tiesą sakant, jau nepraėdė dar keli metai, kai atsirado daugiau, tai aš jau net nebepradėjau visų vardinių, čia maždaug yra apie juos, kurie mes esame dabar, su apie 60 profesijų įvairių. Šiandien dienai nebeužtenka suprasti kompiuterinę techniką, todėl kad netgi šitas sritis yra labai didelė ir nebūna taip, kad žmogus mokėtų viską. Jau dabar tenka specializuotis dar saugiau, tai būtent po sistemų administratorių, arba duomenų bazių, arba tiesiog mobilių įrenginių, ir programuotojas irgi negali mokėti viską, nes kažkokią žadą vis tiek tenka iš jos turiu pasiūrėti, tai pačiu metu galiu. Nu ateikite, ateikite. Kom nesimu? Ta specializacija greičiau padeda nereikėtų, aišku, gerai yra pamanyti, kas bendros tik principus, kad iš esmės darbo kaip programuotojas susitikti šiandien nei kažkokios pasningiausios, tai tiesiog gali būti to pradėti. Tai tie dabar žmonės jau išnyko ir tai, kas bus ateityje, čia viskas greitai visos tešoliai yra po kokius 5 metus nedaugiau. Kas bus ateityje, kad kai išbaigsit mokykloje mokslus kažkokius, tai pasakyti neįmanoma, tai kad aš turime sąlyginės spėlioti ir bandyti ant kontrolės po kokius speciališkų gali būti. Ir klikuojant konkrečiai skirtimus reikia suriškoti. Paaiškinsiu vėliau kodėl.
šį kartą, kad nebūtų taip labai sunku įsveninčiai galvoti, kad reikės jūsų specialių sąrašų skaityti, nes tai vis tiek visos specialybės, bet jau grubiai įdaminasi į tos žmonės, kurie supranta kompiuterinį įrangą ir techniką kaip fizinį objektą, ir tie žmonės, kurie supranta kompiuterinį įrangą kaip programinį įrangą, kaip abstraktinį kažkokį objektą ir ne. Tie žmonės, kurie nebijo atsuktuvų, bet tokių laidų tinko plokščių, kurie įdomų chemiją, fiziką, medžiagotyrą, kurie įdomų medžiagų fizinės savybės, skaičiavimą, tada ir elektroniką, radiotechniką, bet žmonės tikrai geriau ras save. Tai skaitai, kurie dirba su technine įranga. Tiem žmonėm, matyt, jau ir dabar yra įdomu kažką išardyti, surinkti, sukonstruoti, nu, tai žinau, kaip tavo kokių darų pačios muziką, kokią nors, kurią mikroschemą gali tikrai žymiai gražių dalykų. Yra Raspberry kompiuteris, kuris aplamai yra daroma dydžio, tai galim bet ką iš jo gaminti ir daryti. Tai tie matys jau šiandien dieną tokius bandymus daro. Tie žmonės, kurie labiau yra linkiai programinės programos specialybės, jie tiesą sakant, nelabai matematika, čia dabar jau yra svarbu. Šitas užimėlis svarbu yra tiesiog kultūrinis mąstymas ir sugebėjimas matyti pasikartojimus ir dėsningumus, aplinkinio pasaulyje matyti, kaip vienodą schemą veikia kažkur tai visur kitur. Tiesą sakant, kalbos mokėjimas čia jau padeda žymiai labiau negu kad matematikos mokėjimas. Jeigu lengvai sakot mokytis kalbas, jeigu jūs perprantat greitai, kas yra kalbos gramatika, jeigu nesunku įsisavinti žodyną, lygiai tas pats yra su programavimu. Tai ten yra keista kalba, jie turi savo gramatiką, keista žodyną, bet jums tiek yra kalba. Jeigu jūs sklandžiai rašot, jūs greičiausiai sklandžiai programuosite. Yra, kadangi jūsų specialybė yra per daug, ačiū jums atėjo, yra per daug, kad atsiranda įvairių tarpininkų, įvairių specialybių, kurios iš tiesų nei užsiima tiesiogiai, bet iš tiesų nei yra, kad nei tiesiogiai užsiima programavimo ar su susijusiais darbais, bet tai yra darbuotojai, po kurių sudėtingi procesai nevyksta. Mūsų įmonė dirba 100 žmonių dabar ir tai yra tik tai viena iš šešių šalių, kurie veikia mūsų paslaugas ir kiek žmonių reikia, kad veiktų mobilus ryšys. Tai reiškia, kad jie visi negali susėsti visi 101 metu ir susitikti, ką jie dabar visi buvo. Pagrindų yra skaitomi atskirti procesus, atskiras funkcijas ir yra už tos darbus atsakingi žmonės. Tai vat mano specialybė yra būtent iš šitos srities, kur man tikrai labai reikalinga yra žinoti, kaip sudaryti ir kaip veikia techninė įranga ir kaip veikia programinė įranga, tai visi tam, kad aš galėčiau susikalbėti su visais aplinkui. Kalbėti su garsų, kurie planuoja kokias paslaugas mes teiksime ir kas galės kainuoti. Tai va, tai vietoj to, kadangi vis tiek kažką tą ateitį pasakyti būtų labai vertinga, vietoj to aš jums papasakosiu, kaip ateitis maždaug atrodys. Remiantis tom, kad šiandien dienai yra labai aktyviai vystoma šitoje srityje, kur daugiausiai yra registruojama patentų, kur daugiausiai daroma išradimų, kur žmonės aktyviai dirba. Jeigu jau šiandien dirba aktyviai, tai matyti ir toje dar nenustos, ir ten didėjai atradimai, didėjai darbai ir bus įdomi tose srityse. Tai jau kažkas labiau kabina, labai atrodo valiasi kažką vieną ar kitą dalyką padaryti, sukurti ten tą Facebooką, pagaminti plinį telefoną, bet kažką panašaus, tai va, ta srytis turėtų būti, kurią jūs turėtumėm galbūt tai, per kurį jūs turėtumėm traukti. Tam, kad pamatyti, kas bus ateityje, vis tiek reikia išėti sukurti projektą. Tai va, pirmasis tikrasis kompiuteris, kurį mes pasigaminom, nes kaip žmonės, maždaug 19 amžiaus pabaigoje, iki tol iš esmės išsiskaičiuodavo su popieriumi ir pieštuku ir labai nesigilino. Buvo geras įgūdis, labai vertingas mokėti skaičiuoti teisingai, mintinai, ir daugiau niekam nieko nereikia. Bet Amerikoje buvo daromas gyventojų surašymas ir 80 metų, vienas 80 gyventojų duomenis buvo skaičiuojami 7,5 metų. Ne, kas 10 metų daromi, jie pamatė, kad jau sekančio surašymą jie nebespės skaičiuoti per tos 10 metų, nes gyventojų padaugėjo turto, kurie ten surašinė ir viskas, jie bus trikę visam būtam, jie niekada nežinos, kaip Amerikoje vyrų, moterų, perverta ją dar nebeskaičiuoti. Tai jos tas iki išgelbėjo Hermann Hoyeris, tas dėlė, kuris yra nuotraukų iš mūsų, jis buvo Kolumbijos universiteto inžinierijos katedros absolventas tuo metu, jaunuolis visas, ir jisai pagamino skaičiavimo mašiną, buvo mechaninė skaičiavimo mašina. Tam, kad jis sėkmingai galėtų veikti, jis tiems surašinėtojams davė ne popieriaus ir kažkutų, bet davė popierinės faktūrės apsilaužus. Ir vietoj to, kad užrašytų ranką, jie tiesiog nuždavo skrūsį atitinkamą vietą, toje kortelį, kur buvo pažymėta, kas buvo
dviejų stulpeliuose, skaičių 2, jeigu jie yra 2, jis tam visų uždėjimų. Ir ta mašina, jinai analizuotų, popierinės korteles visą sudėdavo į tą skaičiavimo mašiną ir ten tokia grubai slinkdavo, žodžiu, jeigu yra skylutė, tai grubas kiaurai praduria tada ir pasukas į perklatą per vieną patalą į priekį. Jeigu nėra, ir toliau šliaužia, nėra skylutės ir iš esmė pasukas į perklatą. Tai kiekvienas tas perklatas, čia ir jam slinkdavas yra, jis rodydavo, kiek jis tų skylučių suskaičiavo. Nu, tas skaičiavimas labai greitai padaryvo. Kadangi vienas laikrodis rodė vyrų skaičių, kitas moterų, trečias dar kažką, tai tos kortelės kaip įskaičiavo stantį ir praktiškai per metus įskaičiavo viską, kad jis gal įskaičiavo 20 metų. Tai visi labai apsižiūrėjo, sakė, valio, dabar mes visi viską skaičiuosim, mums visiems čia labai smulkiai reikia. Nors skaičiavo žmonės, kai jau mažymiai seniau, su tai renginių naudojo, pirmas įrenginys, kurį mes turėtumėm sąžininkai pavadinti skaičiavimo įrenginių rašytas. Čia yra skaitliukai. Žiūrėkit, ne? Darbai, medieniai karoliai, iš tokių šiandien atgalas čia. Skaitliukam yra baisiai tų metų. Bet kai sakau baisiai, tai maždaug taip ir bandai išskaitoti. 5000. Kai mes skaitliukai yra estetarko, tai ten buvo pirmosios civilizacijos, pirmieji kaidiliai manai, tai jau, pirmieji skaičiuotai buvo pirkėjai, labiausiai reikėjo tais laikais žinoti, ką jie pardavė, už kaip jie pardavė, kiek jie čia prisipilka tonų. Skaičiavimo įrankį nelabai smarkiai tobulėjo per visą tą laiką, per tos 1000 metų, ko neįkime pasaulyje, tokis Blezas Paskalis. Jis buvo šiek tiek genialus nuo vaikystės, turbūt visokių darbų matematikos, filosofijos, fizikos srityje, jis yra vieną tas Paskalio, man buvo įdomus, dalykų gerų yra padaręs. Kai jam buvo 14 metų, jisai pagamino šitą skaičiavimo mašiną savo tėvą. Jis buvo mokesčių rinkėjas mieste, niekas nesikydavo laiko savo vaikų, geriausiai susidėmė, kad tą skaičiavimo mašiną, kad greičiau vaikus padarė, nors jau kažkiek vaiką praleis. Tai tas įrenginys Paskalino, jis buvo pirmas, kuris buvo patentuotas, aprašytas ir laikomas pirmų komercinių gaminų, kur daugiai su pagamino 16 įvairių ir jis visas pardavė. Reikia jis gal panašiai į Horvito mašiną, todėl kad reikėdavo surinkti ant tų apskritimo skaičių, kurias norim suskaičiuoti pasirinkti veiksmą, kurį norim atlikti, tam daug tiek rankinam laiškomą ir tada viršai daug parašomas, ne parašomas, atsisukdavo atsakymas. Tas skaičiavimo mašinas tobulėjo, po to buvo kažkiek tai variacijų daroma. Čia trečiame trukui yra tokia pusiau automatizuota turbūt audimo mašina, staklės gal dar pastaklėme ir tokį audį. Ir tam, kad išgautų sudėtingą audinę raštą, kur, aišku, sudėtingą raštą audiniai, būtų brangesnė, atmestavo daugiau pelno, kadangi visi labai norėjo daug pinigų, tai o žmonės darydavo daug klaidų ir rausdavo lėtai, tai jie nutarėjo šitą savo saugimą automatizuoti. Tam, kad ir gal susidėtingą raštą, jie naudojo tokio pradžios susidėlutę. Veikia tokių pat principų, kaip ir viena skaičiavimo mašina, tik tiek, kad sukas visą laiką aplinkui. Ten, nežinau, žinot, kažką mokotės per technologijas ir augimą, jeigu norit kažką, tai visą laiką arba pakeli siūlą arba nuleidinti skylutę ir duodavo komandą. Veikia tą siūlą kelti ar nereikia, jeigu yra skylutė pakeli ir tada ten išsiaužia. Galiausiai reikėtų pakalbėti ir apie paskutinę matau, kai jau kalbam apie istoriją. Čia gal kokius metus mums keisti. Čia koks nu, tokių gerų matau, tada dar nebūtų, bet tai žmonės nesirengia. Iškiai vėliau. 25. Čia yra abu žmonės Vaivado universiteto profesoriai. Šitas pirmas kompiuteris jau elektroninis, kurį maitino elektrą, jis buvo nemechaninis, kaip labai guliausiai taip yra kompiuteris. Jis buvo pagamintas kartu
iš 6 kompiuterių. Čia buvo skirtos, dar 5, man bus baigio kompiuterių gamintojų savo įkandą, nes tada nepadarytas, nes vis tiek viską suskaičios. Tai su tais kompiuteriais buvo visokių darbų, su tik man reikėjo specialių patalpų, tai aišku, universitetai jos turėjo, ar ten žiūrės gamyklos, ar ten kažkas, tai bankai to būdų galėjo turėti. Jiems reikėjo temperatūros, specialios prieš reikėjo apsirengti baltais chalatais, tai nebūtų dulkių, kad jis nešaudytų, kad ten neskersvi, netarkas, neperkaistų, neperšaltų, nes nu, visą tą techniką, kai dirbo labai intensyviai, labai ar pakaista, jeigu labai šalta, tai jau tada nebeefektyviai dirba ten. Bet tai viskas reikia. Mes po šiandien dienai to laikom 18 laipsnių temperatūros. Sakyti, kad jie tik tai nesidėlinti ir žiūrėti. Tai va, tai kol kompiuteriai buvo tik tokia, tai ir tie visi skaičiavimo uždaviniai kažkokie buvo labai sudėtingi ir akademiniai, ir ten turėjo uždavinę, aišku, daugybę, bet jie visi buvo tokie nebūtiniai, nekasdieniniai. Tai turbūt čia ta pagrindinė istorija ir baigėsi, ir baigėsi ir tokiais renginiais, kurie pirmą kartą sumažėjo ir visai tų dalykų, kurį galima pasidėti ant savo. Manau, tai kompiuteriai atrodo. Jie dar įdėjo labai skiriai tobulėjo. Geriausia žinia to metu buvo taip, kad kompiuteris pasidarė prieinamas kiekvienam. Kiekvienas vadybininkas, vadovas, buhalteris, menininkas, bet kas, namų šeimininkė galėjo su to kompiuteriu ir ką nori. Tik maždaug tai įsivaizduoju, kodėl aš kalbu visą apie skaičiavimo uždavimus. Ir ko čia skaičiavimas, jeigu keičiu. Viskas yra sukoduotas skaičiais. Viskas, ką kompiuteriai supranta, yra viena kaip nulė. Nieko nulė. Gali sudėti arba atimti tos skaičius, nieko būtų nemoka. Viskas, iš esmės, viskas, ką kompiuteriai sugeba, viskas, ką jis padaro, manipuliuoja tom operacijom. Na, aišku, niekas tokiam žemų lygių nebeprogramuoja, kad realiai matytų, kaip ten man apie nulį įdėjo ir ten kažką tai daro. Yra daug sluoksnių pagalbinio ant viršau, galiausiai yra objektinis programavimas, kur net realiai kokio jūs nematot, bet jūs manipuliuojat tai objektais ir tada prasideda labai nepadarymas su programavimu, kurį net pažymų galvarų. Bet per kokią tai dar su kompiuteriu padarytumėt, ar naršytumėt, ar pieštumėt, ar grotumėt, ar rašytumėt, ar reiškia suskaičiuotumėt, vis tiek viskas yra skaičiavimo uždaviniai. Viskas galiausiai iš vis tiek įskaičiavimo uždaviniai. Todėl paskaičiavimo istorija, kaip buvom su kompiuteriu su kalbu. Ką man iš pačio pavadonyti su kompiuteriu personaliu? Čia veiksnynės buvo, tai pirmo kažkokis nerakomės nuotraukas pirmėjai buvo jos, visai iš įvėliomai dienai, viskas va taip kaip matėt. Tai čia jau tų tobulėsnių kompiuterio ekranai, kuriuos rodžiu prieš tai, matau, kad kompiuteriai buvo jau taip važiai, ilgiau negu Microsoftinė, bet tam yra dizaino viršūnė, ir paskutinis kompiuteris, kai gražiai atvaizduodavo raides, visokinės buvo sklandžios, visi menininkai akivaizdžiai persijungė, matau, kad kažkaip galvoju didelę energiją. Tie vaizdai gan greit stabulėjo, čia dar vienas toks tarpinis uždavinys buvo suspausti laidą. Na, įgyvinimas atsirado mažų kompiuterių, tiesiog atsirado galimybė jos gaminti dar mažesnių, kurių buvo telefonas ir vyro kompiuterių. Ypatingai išmanėti kompiuteriai šiandien, vyro kompiuteriai, tad telefoninės dalies iš esmės kaip ir nebėra tokios krisinės patirinės. Tai kol ekranas yra nemažas, tai kažkaip su vaizdu viskas gerai, nes visas vaizdas iš kažko yra padarytas. O jeigu ekranas labai mažas, padaryti skaitomą šriftą yra jau labai sunku, kai negaliu tokiam radiniam rašyti ant telefoną, nes tada tris raidės visą ekraną suvalgys. Tai yra tos kelių uždavinių, kaip jis tik įstringa atvaizduoti savo vaizdą ant mažą ekraną. Lygiai taip pat lygiai čia atsirado uždavinis, kaip pavaizduoti vaizdą sklandžią didelį ekraną. Dar kartu po šiandien dieną sprendžia tą patį ir surikiodami daug ekrano į vieną vietą, ir tad galiu ten liepia jam apsimesti vienu dideliu plotu, ant kurio tada galiu rodinti tiek vaizdą. Tai grafikos ir dėl to, kad dizaineriai gal pakankamai intensyvo, progresas buvo žymiai greitesnis ir pagrėžėjo tai, ką kompiuteriai rodo greitai. Šiandieninė atrodo taip, niekam nenostų pozicionuojant parduotuvę, matau tą patį pamatyti, bet palyginus su to, kas buvo, net ir kažkokius 20 ar 25 metus, tai kompiuteriai tas čia progresas irgi yra ypatingai didelis.
čia neužtenka vien tik tai mokėti programuoti, reikia iš tiesų mokėti suprasti, kas yra plasmasė, kas yra stiklas, kas kaip reikia laidai, kaip reikia elektroniką, tai jau tada greičiau tam, kad čia mūsų planavys, ne to žinom, žinai, jau tu žinoma visą savę, bet tai pavyzdžiui, jau kaip tau kalbėjau, nes jau reikia suprasti, kaip tos medžiagos reikia, kaip jos apgyvinti, tai ką. Tai va, tai galiausiai žodėjau, tai yra viskas. Kas šiandieną labai smarkiai yra vystoma ir kokią susikeisti, jūs galite iš pat pirmą ir iš pat savo sumų profesijų. Visų pirma, renginiai darosi vis mažesni, kad jie darosi lankstus. Kad renginys darosi mažesnis, iš esmės mums šiandien leidžia turėti išmanųjį telefoną, bet ateityje gali leisti iš viso turėti tokį renginį, kuris darys tos pačius skaičiavimo uždavinius. Tai aš jas leisiu naršyti, pasiimsiu jūsų tas gydytojas koordinatas, leisiu piešti ar transliuosiu jums kažką. Tai bet jūs paties įrenginti, kad nepajūsit, jis gali sėdėti mandakinio rėmelio, jis gali sėdėti kišenį, jis gali įdėti automobilius, gali jį praryti, jeigu tai yra medicinos diagnostikos įrenginis, bet be jokių ten didesnių operacijų. Ir jis galės atlikti visą tai, ką šiandien dieną turi daryti dalį įrenginį. Jeigu jis jums reikalingas kartais didelis, kartais mažas, nesinešiosi, tai jau pasiūrėjau įrenginį, tai jūs gali naudoti tos įrenginį, kuris susilankstė. Ir dabar atsiranda tie tipo lankstus telefonų, labai išlenkti telefonų ir man labai mane reikia ir lenktas telefonas, bet jis lenktas yra tik tiek, nu lenktas, tai ne toks kaip čia. Realiai pagal koncepciją renginys turi galėti susilankstyti, iš esmės susilenkti ir užimti mažiau vietos ir dėl negu kad esu užima šiaip su ištiesas. Nu kai jis tiek išlenktas, nes jis yra. Bet tokia galimybė leidžia, pavyzdžiui, turėti, jeigu nori ten didesnį ekraną, lygesnį planšetę, o nežinau, kokie pavadinti, tai nereikia jo susilenkti, kad ir iš jėgų užsidėti mikrofoną. Susilenkti per pusę ir jis tiesiog jis mažiau vietos. Nu, čia iš jėgų, o labai smagu įsidėti. Vat jau to kompiuterio priešo, tai labai mes suvokome žinoti. Pirmieji koncepciniai modeliai buvo 2000 metais išleisti, bet niekas jų nevystė, tik dėl to, kad ta medžiagų pramonė niekaip nepasivijo, nebuvo pakankamai įvairių sprendimų, kad būtų galima lengvą paviršių turėti arba lengvą linkos schemą turėti. Kitas sektis, kurį labai smarkiai visos yra liečiamieji paviršiai, nu kai turim gal išmaniosius telefonus, didelės kažkokios šio naujienos nėra, tai visi tam pasakė, visi supranta, kas yra liečiamas paviršius, tai nėra fiziniai mygtukai, kurie spaudė. Seniau, kai sakydavo, man atsiliepiau telefonu, tai kaip rodydavo. Po to jau, kai atsirado ten mobilus telefonu, tiek to, taip atsiliepiau. O dabar šitai sakoma, atsiliepau, tai visi kitą gestą reikia pradėti, kad jis įsitinėja telefoną. Tai liečiamieji paviršiai jau, jie nebūtinai yra privočių telefonų, nori gali turėti visą stalą, tačiau visas didelis jūsų išmanus stalas, kurio visi jūsų elektroniniai dokumentai, liečiamieji ir kas tik nori gali būti išdėstyti, nu koks jiems skirtumas, jie yra elektroniniai dokumentai, jie gali būti atvaizduojami už apokėlą. Gali tam geriausiuose filmuose zūminti, išsitraukti, pasistumti, nuo elektroninės kortelės. Jeigu jūs neturit tinkamą įrenginį ar dar ir technologijos nesugebėjom pagaminti apie didelį liečiamą ekraną, jūs galite pasidaryti projektuojamą liečiamą paviršių. Taip, yra. Matau, bus raudonas spindulys. Renginys lazerinių spindulių projektuojam tą paviršių, su kuriuo jam reikia dirbti, atvirtuoja būrą paviršių. Ir, aišku, nėra ten, ta klaviatūra jau kabutėse ir klaviatūros paspaudimas irgi kabutėse, todėl, kad nėra jūs ten nespaudžia. Jūs tiesiog užtojat su pirštu tą vietą, kurią jūs norite, kad renginys nuskaitytų. Renginys sutrumpėja, atsakau, laikas greitesnis yra. Ir tai tas renginys interpretuoja, kad jūs tą veidą norite nusiųsti tą komandą. Tai, ką jūs pas save projektuojate, yra visiškai nebesvarbu, jūs galite nusitėšti, kokį norite ten įterpėsio, ko jam reikia, ir ten išgydimų, ir ten rašymų, ir dar telefonų. Nereikia išjungti, kad jūs nešokit kitą vietą, jūs kad jūsų rečiamasis paviršius, todėl keliauju su jums čia komandos. O bus, kad jūs irgi yra alternatyvus energijos šaltiniai, nieko bendro su IT neturi, bet labai smarkiai IT įtakoja. Todėl, kad kompiuteris yra kompiuteris, tai tol, kol jūs esu šalia rozetės. Daktinės valandas po to. Tada baterija vaikų, nu gerai, kaip tam, kai krečia baterijos, tai kaip baterijos vaikus. Ir jūs kompiuteriai nenutus, galit jau paremti, ką nors, ką nors ant jo padėti, kad rinkimas ir viskas, už jūsų jų funkcijų nebereikia. Tai tas, kas atras gerą, pigų ir efektyvų alternatyvų energijų šaltinių, kurį galės mums atrasyti atskaičiavimo renginį, tai renginių kurie kiekvieną dieną kompiuteris, o pasidarė mokymą. Telefonai ir aparatai ir visi kasos ir ko tik nori, žinoma, kad viskas gyro kompiuteriai, kuriam reikia tos energijos.
energija aplamai turbūt yra vienas iš didžiausių uždavinių šiandien dieną, tai čia nebūtinai tik pramonė kviečia. Tai čia populiarūs sprendimai, aišku, tiek vėjo energijos surinkimas, bangų, tiek tie sprendimai šiandien dienai yra daromi pakankamai. Tai produktyvus yra, jeigu yra tam tinkamos gamtos sąlygos, saulės baterijos neblogai yra išvystytos, bet galbūt negi būtų sunku čia dabar uždėti energiją, jeigu ten kartu padėti ant vandens, kad pasikrauktų, arba netgi tiesiog čia išvėstų saulė, čia taip ir viskas veikia, bet jos nepakankamai užkaupia energijos, kad užmatytų dabartinius kompiuterius. Reiškia, reikia juos daryti, kad jie efektyviau naudotų energiją, saulės baterijas atitinkamai vystyti, kad jos efektyviau kauptų saulės energiją. Galima panaudoti žmogaus energiją. Žmogus yra energijos šaltinis ne tik tada, kai juda, bet ir jis tiesiog spinduliuoja šilumą. Mes visi turime 36-7 kokios temperatūros. Nėra didesnė už aplinką ir mes tą šilumą spinduliuojame daug. Ir jį taip pat galima rinkti ir naudoti. Na, žinot, yra sprendimų, kur dar šokio aikštelė ir judesio energiją renka. Ir ta šokio aikštelė vėlgi šviečia visokiems spalvoms priklausomai nuo to. Kokia vietoj ten kas nors daugiau trypia, arba sunkesnis yra. Visų atveju tokių sprendimų lygiai yra rodantis laikas, čia greitis, tai mums atveju pramoginė. Toliau, kas labai smarkiai visos yra kanglai debes. Viskas prasideda nuo to, kad šiaip kuo didesnis ir sudėtingesnis skaičiavimo uždavinys, tuo daugiau kompiuterių masas jam reikia apie. Labai mažas kompiuteris gali vis tiek padaryti pakankamai ribotą kiekį skaičiavimo uždavinių. Gal užtenka tai pritaikymo sričiai, bet jeigu jūs norite, pavyzdžiui, rasti ateivius klausydamiesi visų kosmosų signalų. Saugumas yra labai didelis. Jis yra visai tikras uždavinys, prašymas jau. Tai prasidėjo maždaug 80 metus, yra tokia recibo Virelio observatorijoje. Džiunglės, bet tu Amerikoje visiškai niekur. Džiunglės yra todėl, kad niekas netrūkėtų jokie, miestų siunčiami tie radijos signalų, bet ir nekarštų eterio, bet informacijos iš kosmos ateina baisiai daug. Tai dabar, kad viską perklausyti ir atrastus disciplinų signalus, kurie ieškojami tik baisingos reikia laboratorijos. Niekas džiunglėse jas nestatys, niekas džiunglėse jos nepamaitins pakankamai su elektrata, kurį galima tą daryti, o jeigu ir pamaitins, tai tada jau bus tas elektromagnetinis trūkumas ir jau nepaneigėtis, kad jūs blogai. Tai mokslininkai sugalvoja tą skaičiavimo uždavinį padaryti labai mažais gabaliukais. Pagamino jį taip, kad jis atrodo kaip skaičiavimas. Gali kiekvienas internetu atsisiųsti savo tą mažą gabaliuką. Ten analizė vyksta kompiuterinė, yra programa, kuri daro tą analizę. Svarbu internetas ir tas skaičiavimas. Padaro analizę išsiunčia, jie taip galvoja, nu, bus 50 savanorių, kurie susinstaliuos tą programą ir čia mums padės analizuoti. Iš tiesų atsirado milijonus, daugybė milijonų ir šimtai šimtų kompiuterių, kurie daro tą analizą darbą ir čia tikrai buvo pirmas baisiausias tas paskystytos skaičiavimo uždavinys. Ir po šiandien dienai dar tebevyksta, todėl kad vis tiek visos informacijos mes nespėjame iš analizuoti, kiek ateina iš kosmoso. Bet paskaitytas skaičiavimo uždavinys šiandien dieną labai yra populiarus ir tai buvo turbūt visą žmogus genomo struktūrą nustatyti, o lygiai tokių pat principų, kai yra daug informacijos ir ją paskaito žmonėm. Tiesiog išnaudojami kompiuterių galia, ten žmogaus kortinas visai neturi įtakos, svarbu tą programą susinstaliuoti ir duoti naudotis kompiuterių resursais. Panašių principų yra projektuojami ir, pavadinkime, miestai, grid computing. Kai miestas, pavyzdžiui, gali automatiškai stebėti su dalykais kažkokiais, tai kiek mašinų stovi sankryžui, ar stovi ten vieną pusę ar jie abi, pagal tai reguliuoti šviesoforo veikimą į jų, tai išjungti, tai žinoma, yra visiškai nebesipušant operatoriui. Galima stebėti, kokio masės lėgia sankryžas dantas dalyje, tai pagal tai nuspręs, kiek ten mašinų, kur žmonės lakšto į kokias vietas, tam atitinkamai skysti šildymą, vandenį. Bet čia labiau ateities tokius dažnai šiandien dienas dar iš tokių realesnių yra tokių Google automobilių, kurie tam Kalifornijoje, kurių jau matė Google žinėje, be vairuotojas. Visi labai baidos su tas minties, ypatingai policija, kaip čia dabar kompiuterį pasikės su nukazimu. Bet tėtas tai yra visai sėkmingi ir mašinoms užtenka ir kompiuterinių galių ir darytume informacijos, kad galėtų mašinoms sėkmingi ir visiškai tos žmonės labos užėtų užduotą mašinus. Ir niekada neatsitrenkti ir sureaguoti atsitiktinai, kad tai žinom šiandien žmonės ir pavyzdžiui. Tai va,
Naujas įrenginių dizainas ir komunikacijos irgi yra labai svarbus, nepadarysim mažą kompiuterį nesuprasdamas, kaip viskas, kaip tos medžiagos veikia tarpusavyje, ir čia turbūt iš keistesnių dabar vystomų minčių yra visiškai skirius telefonai permatomi. Na, tiesą sakant, taip ir neaišku, kodėl reikėtų turėti permatomą telefoną, atrodo, kad labai gražu. Bet tie patys Apple turi jau užregistravę, turbūt jau metai vis kažkaip nepanaudojami. Lieto korpuso, lieto stiklo korpuso. Jis iš esmės leidžia pagaminti stiklo telefoną. Kai telefonas įjungtas, tai ant to ekrano tada matosi, galbūt ir sukuria foną papildomai, kad būtų matinis tas telefonas, kad jis skaitytume kažką, tai kas ten yra. Kai telefonas išjungtas, jis yra visiškai skaidrus. Nu, elektroninės knygos ten ir visą kitą turičių, kažkaip irgi ne. Neipažingai naujieną, nors tai irgi yra, būtent iš dizaino srities atėjo, tai jeigu nebūtų poreikio sukurti tokį įrenginį, turbūt ir iš IT pusės niekas nebūtų daręs savo kabinę. Daugiau prie dizaino srities man šiandien labai stringai iš dalis ištyrėsantis kompiuterius, kuris šiaip jau yra, tarkim, toks kaip platofas, tokio formato, bet iš tiesų tai viskas, kas yra tas kompiuteris talpo į, pasakyti, kad už kažkodį šitą taip karą. Kaip jūs įtėjote? Lietimo jautų pavyzdžių šitą, kai jums reikia kažkur daryti, reikia tiesiog masalą įgaminėti, tai jūs tada išsiaupat, ten turi tik tai ekraną, reikia iš mano telefono įnašytas. Kai jums reikia didesnį ekraną, jūs įsistatot atgal tą savo buvusį iš mano į telefoną ir galite naudotis didesnį ekraną, ten žiūrėsiuomet kažkam tai su didesnėm detalėm, jeigu reikia rašyti, įsistatot papildomą klavišiuką ir galite rašyti. Jeigu klaviatūros nereikia, tai tik užima vietą ir sveria iš tiesų, tai jeigu jums reikia tik tai žiūrėti kažką, tai tik klaviatūra šimtą metų reikalinga. Klaviatūra plomai nebūtinai turi būti tokia, kokią mes įsivaizduojame. Pačiam viršutiniam kampe yra įrenginys ir koncepcijos modelis, kuris galėtų pakeisti klaviatūrą. Šiandien dieną, kai turi klaviatūrą, iš esmės, ką jau gali daryti, tai gali paspausti jautukas. Nu ir gali jau paspausti. Viskas, ką gali padaryti klaviatūrą. Gali spausti šiftą ir spausti klavišą, tada įgausiu gal kitokį simbolį, vieną klavišą, du, trys simbolius gali sugauti, nedaug. Kiniečiai žino, kaip rašo savo hieroglifus, sakė, jis klaviatūrą rašo, hieroglifų 2000 yra, turėtų tokią klaviatūrą, turėtų. Jie renkasi kas simbolį. Jie ten spaudžia kažkokį, neatsimenu, šiftą ar kažką tai, ir tada rašo ten kursą, dalia. Paleidžia ir tada jam nusirašo vieną hieroglifą. Su jau tokiam serijom įrašo. Taip, tai čia hieroglifas. Taip, iš esmės jau taip poveikia didesnį klaviatūrų įrangą, jeigu nemonti kinijai, sakykim. Ir tas renginys, žodžiu, reikia sekančių. Tai sutiklis yra po kraštu, tai galite jį spaudą iš čia klavišą, galite atleisti ten, dvigubai klikinti, galite įstumti vieną šoną, į kitą šoną, į viršų, į apačią. Tų krypčių yra daug, kurias gali reaguoti. Aš mokytis su tokį įrenginį rašyti reikia visiškai išmokyti, čia ne klaviatūrą ir reikia pradėti nuo nulio. Bet jo galimybė iš esmės yra žymiai daugiau. Galiausiai gali derinti ir ne tik tai nuolat kaip su klavišais, tai pakankamai visokai gali rašyti, bet kai jau pasiimate salę ar kažkokį tai tą pagaliuką, aš taip nežinau. Bet jūs galite piešti, reiškia, jau visus hieroglifus jūs galite tiesiog parašyti už tų judesiais, nebebandydami išgauti ant įvairių kombinacijų ir sakyti. Na ir labiausiai tai išimta yra virtuvė įsoma. Kažkodėl. Pradedant, aišku, visą analogiškų virtuvių koncepcijom, tam daug yra kompiuterių, kurie valdo, perdirba, reguliuoja, vedina, šildo ir ten kada ką daro. Vienas iš tokių seniausių konceptų modelių, kuris irgi šiandien dar negrįžta į gamybą, yra šaldytuvas su internetu. Taigi, pagal užmanymą, šaldytuvas su internetu žino, kas yra žmonių, todėl, kad jūs leidžiat jam skanuoti visus įdedamus produktus, nuskanuoja patys galiausiai ten. Tai jis žino, kokie produktai ir kiek jie galioja, kiek jų yra. 200 gramų varškės ir 2 gramų varškės. Jisai gali jums siūlyti receptus už to, kad jūs turi šaldytuvą.
jisai gali automatiškai užsakinėti pasibaigusius maisto produktus, jisai gali automatiškai pranešti, kad jūsų pienas jau genda, ir jeigu šiandien iš jo neiškės štai šitų blynų, kad nežiūrės viską turi, tai jisai galės atišmesti ir aš jums galėsiu užsakyti. Negamina niekas tokio šaldytuvo, nors tu ką. Geriausia atveju, ką galima rasti parduotuvėje, yra šaldytuvas su ant jo užklijuotų kompiuterių, kuris leistų jums naišyti. Tokių funkcijų, kaip aš sakau, koncepcijų, jisai nedaro. Nu, bet galite bent jau reisą kažkokį atsivyti. Čia yra toks mažas įrenginys pomidorų zonė, kuris galėtų jums pasakyti, kokia žemės drėgmė yra tam zonėje, koks ten cheminis balansas, kiek nereikia tręšti dabar, ar jam ne per karšta, ar jam ne per šalta. Tai vienam zonė gal viskas yra labai juokinga ir labai džiugu iš tikrųjų galgi, bet jeigu jūs turite tris didžiulius pomidorų šiltnamius, tai yra visai labai įdomus įrenginys. Todėl, kad jūs kaip pomidorų ūkininkas gali sėdėti su kryžiavęs kojomis ir žiūrėti savo kompiuterį. Na, įkva čia taip pat. Tai kompiuteris sako sausa, sausa, šiltnamiai. Klik mygtuką ir paleidžia atlaistymą. Tiesą sakant, galite net neklik, galite pasakyti visada, kai bus sausa, palaistyk. Ir įjungia laistymą. Jeigu trūksta, prašau, tam kitais vandeliais kokiais nors atbėga trašos ir kol dirba neprisisotina ir tinkamo lygio cheminių medžiagų. Tai visi tie uždaviniai, kurie yra labai automatizuoti, kurie yra pagal nustatytas taisyklės vykdomi, jeigu turėtume palaistyti, jeigu šlapio išdžiūrėti, pašildyti, gal nežinau, padėdyti. Visi yra labai kompiuterizuoti ir iš esmės galėtų žmogui būti daugui. Aišku, kitas jau tada filosofinis klausimas kilo, ką žmonės vyksta. Jeigu visi kompiuteriai viską už juos baigia. Tai va, nu ir galiausiai sėktis, kur gal iš tiesų, tai permatomas telefonas ir būtų neblogai pritaikomas ir priešinti tikrovę. Ar savo kabutėse, nežinau, ar jas jau kalbos specialistai sutinka angliškai, jie eina spėjauti. Ir jinai yra iš esmės susijusi su tom, kad dabar jau technologijos gali analizuoti ne tik tai tekstą, kaip jūs su Google rašo tekstą ir kažkokį ieško, bet gali analizuoti ir vaizdą. Reiškia, jūs galite atkreipti kamerą ir dabar yra Google'os aplikacija, kur jūs per kamerą pavaizduoti simą. Ir gali atpažinti, ar jūs žiūrėt čia į šiolio mokštą, ir jūs žiūrėti kažkokią kaip tik atvejį bažnyčią, kurioje jūs vietai esat. Analizuoja nebe tekstą, o vaizdą. Gali atpažinti žmogų, gali atpažinti žmogus veidą. Teoriškai. Bet jau šiandien galvokia, ką aš pasidaryti. Tai kokie Google'ai ir vėliau pradėti, todėl, kad ateičiai, kad šis veidą galima susieksti, kad informacija, kuri yra viešai priimė. Ta padėjo. Tai darbo aplinkoje gal patogų yra, kaip čia tai nuotraukai, kaip jis turi viršai užsikyti. Matyti, ar ta žmogus čia turi užsienimų šiandien, jį galima čia kažkokį priesti, net neverta. Ar jis tam kažką taip pas save yra pasirašęs ar ne. Jeigu esat nepažįstama aplinkoje, tai aišku, kad to realizuotis gali jums nurodyti ne tik visur jūs esat, ir kur jau reikia eiti, jeigu nori, kad tai tam tikrai tam tikrą reiką. Ar jį padėti mokslis astronomijos, ar turi ką sugeria. Nu tai ką? Tokios maždaug yra sėktis, kuriuos jūs galėtumėte ieškoti kvietimo, ieškoti darbų ir ieškoti galimybų kažkaip savo įvartį, kad reikia ką nors komandų vartį iš jūsų. Sukurti antrą feisbuką, gaminti patį mažiausią kompiuterį. Visai nesvarbu iš tiesų, ką jūs mokat dabar ir ką jūs norite veikti. Iš esmės, kai tai pamatai taip smarkiai, kai visas